ir žiūri, išskrido ir skrenda aplinką per Baltijos jūrą, tada tiesiai į Jūrų uostą. Kaliningradas, akivaizdu, kad atgal jisai skris į... Kaliningradas... Akivaizdu, jeigu skrenda, tai reiškia, kad skris ir iš Pyterio į Kaliningradą. Nuvažiavau uostą, nusipirkau bilietus ir... Taip, laukia, Kaliningradas transferis tada būtų Vilniuje, aš taip suprantu. Transferio jokio. Tai o kam tau Kaliningradas? O kaip man grįžti? Tu iš Kaliningrado tada į Lietuvą, tai tu turi menį? Per tiltą. Okay. O kaip kitaip? Supratau, gerai. Nes skrydžiai tai jau iš Rusijos suvarsia uždaryti tas šalis, bet okay, oro erdvė dar buvo neuždaryta, Lietuvos vienintelė. Nu gerai, supratau, bet nu, vadovaujant tokia logika, kad tu galėjai tiesiog sėsti mašiną ir važiuoti Suomiją arba į Estiją. Su kokia mašina? Any mašina. Sustabdytum ką nors gatvį. Na, tu neturėjai ginklų, nu gerai tas. Na, tai gerai. Tai. Ir tada išskridau, nusileidau, pasiėmiau. Laidą remia Meistro namai.